kas čia? Nežinau, ar kad nors galim būtų nustoti spaudinėti tos mygtukus, nes nu, aš noriu kelti žemyn, aukštyn, žemyn, aukštyn. Pakeliamas darbo stalas. Kadangi tai yra mūsų sritis, mes dirbam su baldais, turiu ką apie tai papasakoti, tai ir papasakosiu. Bet papasakosiu ne iš kažkokios super profesionalo, meistro, eksperto ir Harvardo mokslininko pozicijos, o iš paprasto žmogaus, kuris tikrai N valandų sėdi prie tokių dalykų. Nes mes esam prie šitų gražuolių prirakinti, tokia yra realybė, 21 amžius, ir nuo to mes niekur nepabėgsime. Esat matęs reklamas ar ne, kur ten sportininkas krenta ant čiužinio ir sako, o, fantastiškai mėgau, nes tas ir tas čiužinys man padėjo. Jo. Bet dažnai jis mėga 7 valandas, o žinai kartais hebrytė prasėdė ir po 15 valandų. Ir kai sėdi prie to darbo stalo N valandų per dieną, tu tokiu tampi kulverstuku. Ne tik dėl to, kad aš jį panašėjau kulverstuką su metais, 3-1 metai, žinai, būna tokių dalykų, bet aplamai sėdint prie žemo stalo, prie paprastos kėdės, tu tiesiog esi priverstas susiriesti. Čia yra gyvas pavyzdys. Kitas stalas, mano stalas, aš ofise galbūt nebūnu po 15 valandų. Bet kai sėdi prie paprasto stalo, pakankamai žemai ir netu atrandi įvairiausias pozas, ne? Pavyzdžiui, mano viena darbo poza yra maždaug tokia, jo. Sėdžiu taip, va, taip dirbu. Nu, būna ir tokia poza, ir nemeluosim, būna ir tokia poza. Tai kūnas tikrai žiūri patogiai staisęs, bet ar tai yra sveika klausimas ir kad aš sėdėčiau prie stalo maždaug taip, taip nebūna, tarsi, visą laiką susirėti, įkrenti kažkaip taip, ar ne, ir panašiai. Ir tikrai stuburas tampa kažkokiu klaustuko ženklu, ar ne? Persikreipęs ir panašiai. Kai mano tiesiog, visi pilvo raumenys, kol jie dar ten buvo, ar ne, stuburas, pečiai ir visa kita tapo, nu, tokių, nežinau, susidėvėjusių kažkokių daiktų ir tu sėdi ir realiai visą laiką jauti kažkokią įtampą ant kelienų ypatingai, ar ne. Nes jeigu seniau aš bėgiodavau daug kilometrų per dieną, pasidėjus kelis metus intensyviai prie darbo stalo paprastai, tikrai pajutau didelę apkrovą kelienams, nes, nu, blemba, jie nėra sutverti tikriausiai 10 valandų per dieną būtų surakinti vieną poziciją, ar ne. Prasidėjo kiti pojūčiai, ar ne, per kaklą, per dar kažką tai. Ir kaip po truputį mes atradome biuro baldų temą, ar ne, savo veikloje, kadangi dirbame su baldais ir biuro baldai buvo sekantis žingsnis, į kurį mes žengėme, pas mus atsirado ir pakelimi darbo stalai. Aš nesakau, kad reikia būtinai keurą dieną dirbti atsistojus ir iš tikrųjų ir mano kolegės to nedaro visą laiką. Bet iš esmės, ar ne, tai yra toks nuolatinis, sakykime, pozicijų keitimas, ar ne, visos darbo dienos metu. Yra kelių tipų pakelimi darbo stalai, kaip šitas variantas, kuris yra reguliuojamas elektroniniu būdu. Reiškia, tokiam tinginiu kaip aš, ar ne, tai yra geras sprendimas, nes aš rankinėlę sukti tikrai tingiu. Tai yra elektrinis stalas, tu neturi galvoti, tu paspaudi mygtuką, jisai kyla. Yra kiti pakelimi stalai, ar ne, mes irgi juos turime, kurie turi atmintį. Užsiprogramuoja, pavyzdžiui, 3-4, ar ne, 3-4 aukščius. Ir tas aukštingumas išlieka būtent iki to, būtent momento. Kadangi yra daug biurų tokių ir Lietuvoje, tikrai išsijungia elektra, jei, ne viskas apgalvota pas mus, bet nesustokim, tęskim, važiuojam. Tai kadangi yra, įmona, palsiek, tiesiog palsiek dabar. Nu, mes dar čia neseniai įsikūrėm, ne viskas yra sureguliuota, tiesiog laidas dabar kabo pas mus ir prasileidom, sakykime. Bet reikia nuleisti biškelį žemiau. Tai tuo atveju, pavyzdžiui, jeigu žmogus turi 4 ar 5 savo darbo vietas, po kurias jisai sukasi, tarkim, tam dideliam ofise, vieną kartą, nežinau, Mindaugo karaliaus kambaryje, ar ne, kitą kartą Vytauto didžiojo, trečią kartą kažkur kitur, jis bent gali ant savo stalo išsisaugoti, ar ne, tą poziciją, kuris aukštingumas jam tinka. Nes kiekvienas esame skirtingas, vienas gali būti žmogus aukštesnis, kitas žemesnis. Tai elektroniniai stalai būtent yra tokie, ar ne, arba su elektroniniu paspaudimu. Būk kito aukščio, kur pasireguliuoji, arba su atmintimi. Būna ir dar kitų reikalų, ar ne, kur tarkim gali prisijungti smartfoną prie savo stalo ir susivesti reikiamą aukštį. Gali ranką mosikuoti ir jisai pasiekia tavo rankos aukštį. Ir yra mechaninis stalas, ar ne? Toksai irgi jau sprendimas, ir žinai, gali savo sukti rankinėlę pakankamai ilgai nuobodžiai, kol pasieksi savo aukštį. Tai iš tikrųjų kainos skirtumas yra pakankamai reikšmingas. Mechaninis stalas gali kainuoti apie 350-400 eurų, elektrinis toksai apie 700 eurų. Visi šitie privalumai, ar ne, kaip smartfonai, atmintis ir taip toliau, kaina kelia dar šiek tiek aukščiau. Aišku, viskas priklauso galų gale ir nuo dydžio, ar tai yra 1,40 m stalviršis, ar tai yra 1,60 m stalviršis, ar 1,20 m pločio ir taip toliau. Bet kaip bežiūrėtum, pigių 400 eurų tu tikriausiai nelabai gausi stalo, nebent tai bus mechaninis, ko aš tai ir nerekomenduočiau. Jeigu tai bus elektrinis, tai nu, 700 ir panašiai, ar ne. Jeigu žmogus yra daugiau mažiau prirakintas prie ofiso aplinkos ir jisai sėdi N valandų per dieną spręsdamas įvairiausius
pasaulio klausimus būtent prie kompiuterio, aš tikrai svarstyčiau galimybę įsigyti pakeliamą darbo stalą, nes tikrai darbo kokybė nuo to gerėja, žmogus jaučiasi sveikiau, mažiau surakintas ne, ir tiesiog Google Office'as tai turi pakeliamus stalus, o ką jūs negalite turėti. Tai jeigu turite klausimų, palikite komentarą, mielai atsakysiu, pasidalinsiu savo kuklia patirtimi iš žmogiškos pusės, o ne vadovėlių ir, ką žinau, sėkmės jums dirbant savo darbus.